Kaip įdiegti elektroninio pašto serverį Linux Debian operacinėje sistemoje? Spaudžiam Unused modulis webmin įrankyje ir susirandam Postfix mail server. Taip, spaudžiam Click Here, kad webmin įrankis automatiškai suinstaliuotų. Postfix elektroninio pašto serverį. Programa automatiškai parsisiųs visus paketus, kurie reikalingi ir įdiegs Postfix serverį. Taip, instaliacija baigta. Kai instaliacija baigiama, servers skiltyje atsiranda Postfix mail server. Spaudžiam General Options. General Options ir šitai vietoj nurodom domenų vardus, į kokius elektroninio pašto serveris turėtų priimti ir siųsti laiškus. Kadangi hostas užregistruotas bukelis.eu, todėl galim ir naudoti ir tokį domeną bukelis.eu. Jis atsakinės ir localhost, ir local domain, ir eta studentas. Taip, ir spaudžiu mygtuką Save and Apply. Taip, read user email galim patikrinti naudojant webminą, ar elektroninio pašto serveris veikia. Tarkim, pasiimim vartotojas studentas. Taip, matom aplinką. Laiškų nėra, spaudžiam compose ir nusiųskim vartotojui donatas, kuris yra sukurtas šitoje operacinėje sistemoje, užregistruotas toks vartotojas. Send mail. Taip, grįžtam į vartotojų dėžutės ir susirandam vartotoją donatas ir patikrinsim jo elektroninio pašto dėžutę naudodami webmin įrankį. Taip, donatas. Matot, atrodo, kad yra
vienas laiškas, kiek jis užima vietos diske. Kaip matot, vat yra atsiuntė studentas, tema, ir galima skaityti. Tam, kad galėtumėm naudotis elektroninio pašto programomis kaip Outlook, Express, Mozilla, Thunderbird ar kitomis, reikia įdiegti POP3 serverį. Spaudžiam Unused modulis ir pasirinkam Dovecot IMAP POP3 server. Ir spaudžiam Click Here, kad būtų suinstaliuotas serveris. Webinį įrankis automatiškai suinstaliuos. Taip, diegimas baigtas. Matom servers, devokot, imap, pop3 server. Spaudžiam network and protocols. Ir pažymim pop3 ir imap serveris. Devokotas aptarnaus šiuos protokolus. Spaudžiam save. Apply configuration. Kad serveris persikrautų ir pakeitimai įsigaliotų. Taip, bandom testuoti elektroninio pašto serverį. Applications, internet, ir standartiškai suinstaliuotas Evolution Mail POP klientas. Taip, spaudžiam mygtuką forward ir bandysim susikonfigūruoti šitą elektroninio pašto klientą. Taip, rašom full name studentas. Mes tarkim sukursim vartotojų studentas elektroninio pašto, sukonfigūruosim elektroninio pašto klientą. Taip, elektroninio pašto adresas jau bus, tarkim, studentas eta ir mūsų užregistruotas gostas kukelis eu. Taip, spaudžiam forward. Serverio tipą pasirinkam pop. Nurodom serverį, šiuo atveju localhost. Localhost. Taip, vartotojo vardas bus studentas. Taip, spaudžiam forward. Forward. Taip, SMTP serverio išsiunčiamų laiškų serverio adresas localhost. Šiuo atveju. Taip, ir spaudžiam forward. Sąskaitos spaudinimas tegul bus toks. Taip, nustatom laiką, laiko juostą.
taip naudodami webmin. Webmin išsiųskim, vat iš Donato vartotojai, vartotojai studentas, išsiųskim elektroninį laišką. Ir tikrinsim, ar jis gautas naudojant programą. Naudojant pop klientą. Taip, spaudžiam mygtuką reply. Ir atsakom. Sveikas studente. Ir spaudžiam mygtuką save. Send mail. Taip. Ir dabar tikrinsim per programą. Taip, laiškas išsiųstas. Send and receive. Taip, paprašo slaptažodį. Slaptažodžio vartotojo studentas. Įvedam slaptažodį. Pažymim remember, kad slaptažodis būtų visą laiką įrašytas, jo nereikėtų kiekvieną kartą įrašinėti. Ir va, pašto serveris, pop pašto serveris, kuo puikiausiai veikia, gavome atsakymą. Labas, tai yra sveikas studentė.